Sveiki visi Boilers TV žiūrovai. Šiandieną mes jums pristatysime vaizdo reportažą iš Šakių. Taigi šiandien ypatinga mums diena, nes prie Velopik Boilers prisijungia mūsų treneriukas Tomas Vaitkus. Taigi, komandos strategija yra labai paprasta. Tomas Vaitkus savo plačiais sėdmenimis daro mums užuovėjo, mes su Algirdu Sėsto Elemento Venskum ir aš Gedrius Galardo Čenkus suvažiuojame iš paskos. Čia mes darome grupinę nuotrauką. Mes standartiškai startuojame iš pačio galo ir šį kartą ypač pasimokysime iš to. Tai nėra pats geriausias dalykas. Jeigu nori startuoti iš priekio, turėtų važiuoti pusvalandą anksčiau, ką mes tikrai nesiruošiam daryti ateityje. Tiesa, Tomas Vaitkus darė laivą nuo savo mobilaus telefono ant savo dviračio, tai aš nuripinau tą video ir dėsiu čia šalia su jo komentarais, ką jisai matė, ką patyrė. Tai manau bus įdomiau, pamatysit jį dešiniai pusėj kamputį. Taigi startas. Va. Ir priekyje Tomas Vaitkus, laukiu Algirdo, kad jisai važiuotų iš paskos. Ir aš prisijungsiu paskui jį. Tai tokia buvo mintis, bet jai nebuvo lemta išsipildyti. Iš tikrųjų, Tomas patyręs vilkas, matome, šauna šitam staigiam posūkį vat, pro dešinę ir iš karto aplinkė bile kiek daug dviratininkų. O mes su Algirdu stringam, krentam į galą, nes kai tu nelenki, vadinasi, tu ritiesi žemyn. Tai sako kiekvienas YouTube'o dviratininkas vlogeris. Taip, Vaitkus jau pasigenda mūsų. Mano dviejų kolegų nesimato. Matau, jau kova vyksta dėl pozicijų. Šitoje vietoje labai drąsiai nesijaučiu, kadangi žinau, kad čia yra duobių, todėl neskubu kažkur labai brautis į priekį, nors galbūt reikėtų drąsiau. Iš tikrųjų, per daug atsargiai pradėjau važiuoti, jo labiau, kad treneriukas atsikėlęs pačiam ryte sakė, sapnavau tave, kad tu ėjai Berlyną ištaramtą tarp dviejų didžiulių kalnų ir prieš pat galą iškrito tavo lasdė ir tu nukritai į bedugnę, tai optimistiškai manęs nenuteikė. Visi užstabdo ir tokia garmoškė, taip vadinama, kartosis ne vieną kartą ir viena tokia garmoška man pasibaigs, nu, gadėtinai sėkmingai, galima taip sakytis, bet su incidentėliu tokiu. Matom, treneris mūsų vis ieško, žvalgosi per petį. Štai matom treneriuką savo priekį. Ką, visi trys boileriai vienas už kito. Retas momentas, kai mes taip ir važiavom trise. Mane tik momentas iš karto piešti. Nu, po šios instrukcijos, po šių žodžių pasižiūrėkit, kiek užtruks sekundžių, kol mes jį pamesim. Ta prasme, mes jį pametam. Va taip, iš karto. Patyręs vilkas šoka pro dešinę, mes viščiukai tokie išsigandę bijom to daryti ir vaikelis iš karto važiuoja. Jaučiasi tiesiog patyrimas jo, kaip jisai nardo, jaučiasi toj grupėje, mato priekį. Žodžiu, mums dar mokytis, kaip sakė Eliečius. Nu ir va, žodžiu, rankos daugiau ne ant rankenų, o ant stabdžių. Ką telsi? Vėl stabdymas. Lečia kaip baisi, iš tikrųjų. Net ir neriukui baisu. Lemba, kai čia baisiai, iš tikrųjų važiuoti. Štai komentaras. Tai treneriui baisu, tai kaip mum jaustis paprastiem ir tingiesiams. Nu ir tampomės, ta garmoškė čia tęsiasi visą tą laiką. Davai, Algirdai,
Algirdas gauna pakeltų tonų instrukcijas. Geriau Giedriui leis, nes tu blemba plaukiai čia iš paskas, su dideliu tarpu važinėjai. Užleis mane. Tarpą įlenda kas nors ir pizė. Tik saky, kad užleidė. Matom, čia mano širdies ritmas jau toks arti plaukimo ribos. Labai vargina tie užstabdymai. Iš tikrųjų, vat, labiausiai tai jie mane išvargino. Ar čia, čia važiuok? Tuoj, plauk. O, važiuojam į priekį, ir jisai vėl ten, milimetronai šonu. Va, prašau. Vėl dėlinis išstabdymas. Nu, aš čia jau toks apsidirbęs į kelnes buvau jau. Čia išplatėjimas per stotelę, jisai labai gražiai, aš nespėju, nesiryštu ir lieku užsidaręs. Paskiau, kai žiūrėjo medžiagą, treneriukas davė velnių, kad nelindau. O, spoileris. Nesėdė metai. O, skundžiasi treneris su mūsų darbu. Dabar ateina momentas vienas fainesnių tokių. Ką? Žiūrim į situaciją priekyje. Pačiam mažiau reikės kankinti. Ir atsargiai. Už kabinų galinę padangą lengvai priguliu ant žvyriuko. Visiškai nieko baisaus, dviračių nieko neatsitikė. Komanda jau pergyveno dėl manęs. Nu va, Giedrius nugriuvo. Spoilers tau. Va, ir ką, treneriukas manęs laukia. Tems link grubės. Taip gražiai bendravo. Ir šio momento aš suprantu, kad viskas nuo nulio, viskas eina. Šiknon, kaip sakant. Nu ką? Taip. Laukiu Giedrius. Atvažiuoju, Tomai. Matau, važiuoju. Ir važiuoju. Nuvirtę dviesi, šalia vienas kitą. Ne, kad padėtų, dirbtų komandiškai. Va, va, kokios instrukcijos. Atkreipkit dėmesį. Tuoj gausiu nurodymų. Giedriu, atrato. Na ką, čia prasideda mūsų darbas dabar link grupės, davažiavimas, kuris užtruks nei trumpai, nei ilgai 1,17 ar kiek ten kilometrų ratą. Viskas veikia. Viskas veikia, nieks nelūžo, dviratis super dirba. Ir dabar šitą visą laiką stebėsiu į Donaldą Trumpą ant plačių Tomo Vaitkaus sėdmenų. Šitos grupės norėčiau. Gerai. Gerai, davešk mane Tomai iki šitos grupės. Patinka man labai stambus dviratininkai, labai... Čia sėdė. Aha. Šitoje pusėje. Iš paskos manęs gėdžiu, nu. Slėptis už vėjarį. Nu, Tomai, žiūrėk, koks mano širdies ritmas. Rėkia jisai ant manęs. Čia mes važiuojame prieš vėją. Aš taip per visas lenktynes ir nelabai supratau, kaip veikia šioje atkarpoje vėjas. Ar jisai kažkiek šoninis, ar kažkutukai iš šona, ar visiškai iš priekio. Aš ten bandžiau važinėti tiek Vaitkui iš galo, tiek kitiem iš galo. Ir niekaip nesupratau, ar čia dešiniau, ar kairiau važiuoti. Žodžiu, kaip gerai gaudžiausi... Kenčiu. Šilovoji, tai čia labai prastai gaudžiaus. Paskiau už šito vat, posūkio į dešinę pasukus, ten šoninis baisus vėjas, ten viskas aišku ganėtinai, bet čia tai atrodė, kad jokios užuovės nepagaunu netgi už storiulio Vaitkaus. Artėjom prie grupės, davai kentiek! Kenčiu! Tai va, Giedrius nuvirto su keliais, dabar bandom pasiryti grupę. Bus posūkis į dešinį ir tenais gausim pavėjį. Tai dabar situacija pasunkės mums, nes greitis padidės stipriai. Tai jeigu boileris mano nelaikys, bus labai netas. Ir matau grupę labai tempios, tai turėtų būti daug grupelių. Bet mums tai tik visi naudo, nes jeigu važiuosim lygiai, turėtų
galėtumėm kažkokias tai grupės susirinkti ir jom pasinaudoti paskui. Čia buvo Tomo Vaitkaus žinios. Tadadadam. Davai, važiuokit ant rato. Kedriu, kenti. Ir taupykitės, nevažiuokit ant vėjo. Kenčiu, Tomai, Tomai, mirštu aš tenai gale. Bet aš su tavim. Aš nepasiduodu. I'm not a quitter. Man tokia praktika pažįstama. Ir reikia lyderį tavėžti po vertimo ar paprakovo. Gal reikia kuo lygiau stengtis jį atvežti, kad jisai dar stupytų energijos. Aišku, mano lyderis nėra labai kietas, bet matau kenčia. Dar matau lytą iš henterių. Pamatau jau nuo grupės atskilinėjo grupelės. Ir toj lygiai važiuodami turėtumėm susirinkti kažkiek. Automatiškai bus lengviau važiuoti. Na čia matom, aš ganėtinai stengiuosi. Mano širdies ritmas buvo maksimalus 179, vidurkis 160. Čia sekam paskui Tomuką. Kala toks nugarinis kreivinis vėjas. Ir iš tikrųjų, paskui, kai žiūrėjom video, tai labai Tomas nurodinėja kas kaip. Žodžiu, labai įdomu, kas juokiasi iš tų, kurie važiuoja kairiai po vieną, o nedirba ir taip kiekvienas kenčia, žodžiu. Rookie mistakes, tai hebra visi pasimokam. Na štai, išvažiuojam į starto finišą tiesią, vienas ratas baigtis, važiuosim iš viso, kiek, 5 ratus? Ar 4? 4? Nesitkankink, sėsk ant rato. Sėdėk, sėdėk. Nesi... Štai, Tomo Vaitkaus grupeta. Pravažiuoja ratą ir štai matosi priekį grupės ir tada aš pagalvoju, kad galbūt reikėtų greičiau veikinėti posūkį, nes vis tiek grupė ne taip greitai veikinėja posūkius didžiulę, tuo tarpu maža grupeta galėtų tai išnaudoti savo naudai, aišku, mes tokie boileriniai žali dar to maksimaliai neišnaudojam, bet, nu, stengiamės. Prieš mūsų dabar didelė grupelė, to įvažinėsim į ją. Tai bandysiu organizuoti darbą, pasigauti. Nu, čia Tomas Vaitkus pakalbėjo apie savo planus, aš į tuos planus neįsipaišau niekaip, nes aš čia jau lėjau tulžį visą savo. Rodikį duodas! Gražiai čia vos pranėriau pro duobę, buvo keletas dviratininkų, kurie palaidojo ten savo padangas. Nu ir štai, prisivėjom kažkokią tai griaučius, kažkokios tai grupės. Važinėjom į didelę grupę. Jo, važinėjom į grupę, taip Tomai. Nevyksta iš visų. Visi kenčia po vieną ir galvoja, kad yra stiprus. Va, taip va. Sergei! Čia pažįstamas užpakalis iš Šiluvos važiuoja. Mes šitų kolegą kirtom šalinėje kartu. Vytai, jeigu eini prieki, dirb lygiai. Nu, išleiskit mane, padėsiu biškį. Nu ir čia treneriukas mane atvedė į grupę, jisai atliko savo misiją. Dabar šokai tos grupės priekį. Visi lygiai ant ratuko, nes yra spyk, Algirdai. Va. Taip, Giedrius. Yra čia. Giedrius yra Algirdai. Atvežtas. Ir Tomas Vaitkus dabar šitą grupę bandys suformuoti, sutvarkyti ir vesti į priekį. Tai va. Pasivijom didelę grupę. Dabar bandysim lygiai pasigauti pirmą. Nu čia ilgai nuobodžiai važiuosime paskui Tomo Vaitkaus lydimą grupę.
Aš seksiu, slėpsiuos už užuovėjų, čia man seksis ganėtinai normaliai, nusimesdinėsiu savo širdies ritmą. Šitie viški pratingiau dirba. Bet lygiai, išvažiuoja ir lygiai tokiu pat greičiu kaip aš. Nu tai važiuok viski, kiek? Nu tai bramba, čia nepadedi. Pykstasi komanda. Davai, iki galo geriau. Nu, aš tu motoroleriu, aš mielai motociklu mielai pasinaudosiu ir pašoksiu į priekį. Tai čia vienas toks geresnių mano momentų šiose lenktynėse. Vienas iš nedaugelio gerų. Dabar va, skreik į priekį, nu. Tai sukitės, nu. Ir lygiai, nu. Kairiau. Į kairę. Nice. Nice. Štai prisimenu, Algirdą mes vėl kartu. Esu datamtas treneriuko. Ir artėjom link dešinio posūkio, kur iš priekinio vėjo pasikeis šoninis kairys vėjas. Ir čia laikomės kairės pusės, kas bus mano atveju labai blogas sprendimas. Ir štai atvažiuojam į dešinį posūkį. Aš imu plačiai, galvoju, palaikysiu tempą ir atvažiuoja kolega, kuris mane pablokuoja į šoną, aš turiu atleisti. Ir čia prasideda reikalai šoninis vėjas iš kairės, aš esu visiškai apsinuoginęs, į dešinę neturiu kur įlysti. Matau, kaip visi skrenda pro šoną, mano širdies pulsas kala į viršų, man prasideda panika. Ir aš suprantu, kad čia ateina man šikna. Matom, kaip visi susigrūdė, nieks nenori praleisti net teisėjo automobilio, visiems yra užsiemtos akys, smegenys ir visa kita. Ilgai čia pipino, paskui apšėrė mus tas teisėjo automobilio žvyru, dulkiamis valgiam skaniai, va. Nu čia visi tokie, esu panikavę visiškai. Kiekvienas už save, kaip sakant. Ir viskas. Šoninis vėjas, užuovėjos man čia nelabai sekasi pasigauti ir aš čia labai vargstu. Visi nuvažiuoja va toliau. Čia aš jau visiškai perdegęs, prašauna pra manim. Žodžiu, blogiausia atkarpa šiose lenktynėse čia naima buvo. Čia kas turi daugiau jėgų bando po vieną prabėgti. Aš jau pradedu šiuo momentu galvoti, kad jau viskas. Jau čia baigsiu aš savo lenktynės finišę šitam rate. Ir that's it. Ir štai privažiuoja Mindaugas Triška. Gerasis mano angelas nusileido ir sako, važiuok arčiau mano audinės. Nežinau, čia jaučiu nelabai legalu tokie dalykai, bet... Galiu iš karto pasakyti, baigiau 80 iš 124 startavusių, tai nežinau, jeigu kažką skaudina, galiu diskvalifikuotis savanoriškai. Bet man padėjo Mindaugas ir dar kita mašina, aš pasislėpau už jų, prisivėjau kažkoje mini grupelę. Nu ir štai, nusprendžiu labai nepiknaudžiauti. Pasivijęs kitus juos aplinkiu, bet mes su jais ir važiuosim kartu. Taigi šioje vietoje aš važiuoju pirmas už manęs, dar du dviratininkai, tai mūsų mikrogrupelė, kuri ir važiuos iki pat finišo. Dar mes pasigausime Rūną, futbolininką iš Gargždų. Šiluvoje mes jį matėme mano video besivaliojantį ant asfalto, jisai tada nebaigė, štai. Šiam 7 numeris šiaip tarp kitko kolega labai gerai važiavo, labai daug didesnį ištvermę negu pas mus visus kitus ir labai daug vedė, jam didžiulė pagarba. Šiaip pasimokęs biškutuką iš treneriuko pradėjau organizuoti grupę, sakau, vyrai dirbam, keišiamės, slepiamės viens už kito, darome vertuškę. Taip, desėjom kolegą iš Gargždų Arūną Čepauską. Su juo mes praktiškai identišku laiku pradėjome važiuoti dviračiais plento taurėje. Apie tai mes ir kalbam. Kalbina, aš sakau, Arūnai, davai, nekalbam, o važiuojam, nes toks jau labai pleputis.
Na tai va, tai mes taip ir važiuojam, važiuojam, iki kol nenumiršta mano naujai įsigyta kamera, kuri per visas treniruotės laikydavo virš 2 valandų, čia net laikė 1,5 valandos ir numiro. Kažkodėl, neaišku kodėl. Davažiavom mes, dar pasivėjom iš Velomanai team dar vieną dalyvį. Atvažiavom 4 į finišą ir ten eurosportiniu finišu man pavyko iš 4 prasibrauti į priekį, finišuoti prieš juos. Tai tiek žinių, linkėjimai nuo Boilers TV, susimato medininkuose už 2 savaičių.